Tarptautinis kempingas ruošiasi kas kūčiom, o kas kalėdų išvakariam. Turim kempinge, turim prakartėlę. Labai gražiai papuoštus namus. Su kalėdinėm eglutėm. Mūsų eglutė simbolinė. Virtuvės ruošia maistą. Tarptautinis kūčių stalas ir renkasi švęsti. Po kito, po kito. Šventėm, draugai. Prasdyka. Mūsų kūčių stalas daugiau negu 12 patiekalų. Netgi gavome karšto vyno, nes turime kaimynus vokiečius. Taigi, Peru, balta mišrainė, naminė duona, silkė, žuvytė, raudona mišrainė, almutės tinginys. Dar viena silkė, dar viena silkė. Ir šiaip stalas nuklotas pilnumoj. Įdomus jausmas. Mes ne namie, bet kaip namie. Tik tai nėra virtinukų mamos su grybais. Daugiau mes valgom silkę, valgom įvairias mišrainės. Prie mūsų stalo draugai iš Brazilijos, Rusijos, Šveicarijos, Vokietijos, Prancūzijos, Kanados, Amerikos, Naujosios Zelandijos ir net iš Pietų Afrikos. Gal ne visus paminėjau, Prancūzijos dar gyvenės. Stalas didžiulis, jausmas nuostabus. Kita tarė. Jausmas nuostabus. Visiems linkėjimai.